Gerbėmieji, kadangi nepavyko teisingai sugėdoti tautinės giesmės, paprašyčiau tai padaryti dar kartą. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus stiprybę semia. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegu dirba savo naudai ir žmonių gėrybei. Tegu saulė Lietuvoj tamsumas prašalina ir šviesa ir tiesa mūs žingsnius telydi. Tegu meilė Lietuvos dega mūsų širdise vardan tos Lietuvos vienybė. Ačiū.